Ну как, наверное, в локтую? Привет. Лету-ва, лету-ва. Ва, габрей, гадир. 4 года аренда. За этот ремонт, ну, типа, не принимается арендная плата. Изначально сняли дешево убитую квартиру, привели ее в порядок. Он на ретом жесте ЦСКА. Да. Ликеймы Кшиштоф и Римы Каукены. Man šiandien nėra nuotaikas, juokaudė. Iškau, čia, obolių tai aš nedėjau. Rolius lietuvius. O kokie planai dėl Turino? Dėl Turino, ką? Planai skrysti ir apsipirkti. Bananų šiandien po 50 balių, sveikai po 60. Sveiki atvykę į CSKA areną. Привет. Лету-ва, лету-ва. Че спудос от стова с ЦСКА? Че фотограф от ЦСКА? Пис. Спасибо. Сразу, да. Фото, фото. Ко. Шишка лучший. Ну сегодня как, дадите реванш или... Сегодня мы надерем Каукенусу. Ну окей. Жальгирис есть, да? Все есть. И Летуас Ритас? Где-то Ритас даже был. Вот, тут Ритас, вот. Вон еще один Ритас. О, еще один Ритас. Eurolygos čempionai pernai metais. Kažkur Ramūnas čia turi sėdėti. Ai va, sėdi. O, dabar Ramūnas. Vien Ramūnai iš Sarkavą. O pro šitą įėjimą vieną žaidėjai. Ką, Tomai, atskridot, gerai viskas? Jo, viskas gerai. Viskas. Давай еще раз. Все снимают ремонт от меня. Браво, ремонт от меня. А можно привет в Литву? Все болельщики, вы готовы? 4 го экрана. Минус компас, минус энергия. Вилмас пресс Варшилов. Паруса, завлекать пробойными делами. Названным 4-6. Лиза Серджио Сарьёва. Эти цифры означают тюремный номер Нельсона Мандела. Примука, деньги, шишка. Кодел Юниксы правила сейчас Русия, вот сейчас... Taurė prieš keletą dienų. Tai reikia ir jiems duoti pasidžiaugti. Mes su Lieba paimsim. Jie tik gul taurė įvim. Jaus reikalų ministras Ivanovas. Kažkodam buvo vadinamas Putino įpėdinis. Deja, jo tapo Medvedevas. O norėtum žaisti CSKA? Na, paslaptys. O kokie planai dėl Turino? Dėl Turino, ką? Planai skrysti ir apsipirkti. Ui, laimėt. Laimėt ką? Kaip ką? Ką įmanoma? Viską. Kelionė į Eurolygą? Visus nušluot nuo kelio. Obolių tai aš nedėjau. Nu va, visi 5. Tai padarysim bendrą nuotrauką. Būtus dabar viešbutį ir sakė, jo, ir jie sakė paskui už valandos atvažiuos pas mūsų ten viešbutį. Vakar, kiek jau, jį vyvina, kaip... Lietuvius, nors,
Ne, ne, reikia jiem, tegul žino pamatą. Kuriam? Prie Krasnai Plosiai. Kur Leninas? Rinktinės mohikanai. Pralašė brolis, kaip gali patikti, ne? Iš vienos pusės gerai Šiškauskas laimėjo, iš kitos pusės blogai. Brolis pralaimėjo su Kaukėnu. Nieko, bus už tai dabar laiko patobulinti savo techniką. Kaip sveikata? Gerai. Gerai? Ką turiu, tą turiu. Tikiuosi, kad jau grįžom į savo kelią, savo vėžę. Tai dabar Eurolygai reikia pakartoti titulą? Norėtųsi. Sunku, aišku, bet kaip nors gal. O kaip Rusijos vat, tas finalas čia buvęs? Jums vis nesiseka. Taurė, nu, tai vat ir buvom tokioj, nežinau, dubėje ir Eurolygos ten rungtynės kelio sunkiai ir tam Rusijos čempionatė, bet taurė. Bet po vakarykščių rungtynių manau, kad gal atsigausim. Nieko nepadarysi, čia sportas tas dalykas. Yra labai sunku viską laimėti. Perduokit krepšinio fanam ir ne fanam linkėjimų taip, kad kas pamatys video, tris kart labiau krepšinį mylėtų. Jaunas kalbėk. Nu ką, norim palinkėti meilės. Nu, ne, norim palinkėti gerų emocijų su krepšiniu. Be krepšinio. Man šiandien nėra nuotaikas jokaudų. Nu, ką aš galiu palinkėti? Aš sveikatą svarbiausia. Amen. Ir džiaugsmų akimirkų daug. Ir pergalių daug. Jo, daug pergalių, bet be pergalių nėra ir pralaimėjimo. Jo, taip kaip jeigu nebus blogo, taip nebus ir gero, teisingai. Teisingai. Arba nebus negražu, tada ir gražu nebus. Logika. Ačiū. Nu, nėra už ką, Tomai, tu dar. Pasigailėjot, ne, šiandien? Nu, tai mūsų nepasigailėjot. Mes sugrovom. Trečiam kelyje. Pum. Pum. Kaip sakant, krepšinis be fanų būtų niekas. Perduok ten karščiausius linkėjimus visiems Lietuvoj. Sakyk visiems, kad mes toj grįšim. Gerai. Arrivederci. Išlikit tokie patys, kokie ir buvot.